Kaip elgtis, kai tave nutraukinėja? Kaip elgtis, kai tau trukdo? Specialiai, nespecialiai čia kitas klausimas, bet mes susirinkime turim savo tikslus. Koks turi būti susirinkimo rezultatas? Kaip tą pasiekti? Esu Aistė Mažykienė, Countline lektorė, 21 metus vedu mokymus. Šį kartą apie susirinkimus. Ką daryti, kad nepasisavintų kolega tavo idėjų? Ką daryti, kai tave užgožia kiti labai labai hiperaktyvūs kolegos? Kai tu jau sproksti viduje, nori pasisakyti, kaip valdyti susirinkimo laiką, kaip padaryti jį aktyvų įdomų. Nes daugeliui iš mūsų asociacijas kelia liniuoti, rikiuoti, nuobodybė, visiems žinomi dalykai, su atodusiais įvairiausiais. Kaip tą susirinkimą padaryti net savo pačiam įdomu. Nes pagrindinis tas pasiūlymas, kad net man pačiam, kuris yra susirinkimo vedėjas, jeigu susirinkimas bus įdomus, tada ir kitiem yra tikimybė, kad jis bus įdomus.